tikro smagu, kad nepasižiūrėjom pro pirštus, dėkingas vyram. Žinojom, kad laukia mūsų dabar toks tarpas nemažas ir tas rungtynės, sakykime, kažkur tai sužaisti taip blankiai arba nežinia kaip, tai visai nesinorėjo, mes tą akcentavom ir labai gerai, kad išgirdo vyrai ir tą padarė iš tikrųjų. Buvo koncentracija nuo pradžios iki galo, gal ten porą kartų šiek tiek buvom pametę. Starksa kaip pavyzdys, bet jį pamesti čia nieko nuostabaus, nes individualiai, tai nu, aš tikrai galiu pasakyti, kad tai stipriausias gal lygoj viens ant vieno žaidėjas. Ir nėra taip jau ten paprastai, ten visada jau sulaikyti, vis tiek jis išsimeto tų savo ten 20 metimų ir jam nusispjaut, kaip sakant, į tas visas gynybas ar į visą kitą. Ar ten rytoj, ar mum jis išsimetė tų metimų. Tai va, buvo tik klausimas, kaip mes įstumsim tas blogas padėtis. Tai, nu, nepasakyčiau, kad labai gerai susitvarkėm su juo, vis tiek tai buvo ganėtinai gal vidutiniškai taip, norėjosi geriau, bet na, iš tikrųjų gerai. Uždominavom, sukontroliavom, įgijom persvarą ir mes ją laikėm iš tikrųjų kažkaip neblogai. Tuos 19 atkovotų kamuolių varžovų, kaip galima pateisinti, paaiškinti? Jo. Pateisinti, vat būtent tais liktai agresyvus gynyboje, liktai viską neblogai padarom. Sakyčiau, bet va to žingsnio pabaigai kokybei arba tapti tuo žaidėjų tokiu, na, užtikrintu, kad vat susigynėm ir dar pasėmėm kamuolį, dar mums šiek tiek trūks. Bet čia daugeliu iš tikro. Daugeliu, nes toks jausmas, kad mes tas 24 sekundės atidirbom gerai, po to žiūrim, kaip sakant, taip kaip lauko tenise. Op, į kamuolį. Arba atgal. O čia už nugaros lipa tau per galvas. Jauni vaikinai, nu tai energingi, kai kurie labai stipriai vis tiek ten. Ir jie tą daro, jų stipriausios pusės, jie lipa ant lentos labai stipriai ir bėga į greitos atakas, ten nežiūri jokio ritmo, ura ir važiuoja. Ir nu, tai natūralu, tai priėmė tokią strategiją ir jinai negali pasakyti, kad jiem nepasiteisina. Ir jie tą daro, gan neblogai tą daro komanda šitą, galų galia amerikiečių turi tų sakykim, to stiliaus ir tikrai nelengva juos laikyti ir ant greito, ir lipimo ant kamulio. Tai va, nu, pražiopsodavom iš tikrųjų. Koncentracijos tokia iki galo. Patys 12 tritaškių iš 20 pataikėt šiandien, ar tai buvo jūsų deriniai veikia šiandien, ar manot, kad ir na, gynyba varžovo buvo problema? Na, metėm pakankamai laisvi, tai gal ten kokį vieną ir įmetėm sudėtingesnį. Bet ne, negali pykti, nu, tai stengiasi, reikia pripažinti, kad ir Kėdainiai komanda, kuri jinai pavojingai ir jinai gerai, jinai pakankamai turinti visose pozicijose žmonės. Tai susikomplektavus ir pasakyti, kad jie ten kažkur kažkuo, tai jau labai, ar mešia kažkur kažkuo, tai nu ne, tai reikėdavo atrasti tas situacijas. Aišku, šiandien na, reikia pripažinti, kad pridėjo mum rungtynėm Gecas, nu, natūralu, ir Gintautas Matulis, abu du vieni geriausių mūsų metikų komandai. Tie, kurie pataiko, nu, tai Gecas kiek čia, 5-2 liktai, kiek aš žiūrėjau, jo, o Gince 2-2, nu, tai va tau, 4-3 taškai papildomi. Mes be jų žaidėm, arba, sakykim, Delną irgi pasiėmėm čia, na, dar mėno nepraėjo, kaip jisai čia, vėlgi jisai ten 3-3, nu, tai atsiranda perimetras vien todėl, kad tu tiesiog žmonių turi. Nes žaidėm aštuoniesi, nu, ai be laiko. Tai tie dalykai vis dėlto, nu, keičia tavo krepšinį. Ai be derinių buvo padarytų ant Geco ir ten ant jo, bet, nu, tiesiog 3 mėnesius, kada jo nebuvo, tai reikėjo ten visai kitas situacijas daryti. Tai ir dėl to. Minėjot, kad apsispręsit dėl Delininkaičio ir Peino po šių rungtynių, koks bus šių krepšininkų likimas? Aš kažkaip Delną visai smagiai matau komandoje, matysim, bet žinot, mes neturim tokios prabangos laikyti tiek kitų žmonių, arba sakykim 12, tiesiog neturim galimybių finansinių, tai reiksiu kažkuo tai bandyti atsisveikinti. Na, ir gal šitos sprendimus sužinosite jeigu. Tai gali būti ne Delininkaitis, o kažkas dar kitas? Visko gali būti. O dabar laukia pertrauka, tikėjotės, aišku, žaisti Karaliaus Mindaugo turės finalo ketvirtį, dabar turėsi 3 savaites beveik be krepšinio, kaip planuojate pasinaudoti? Tai va būtent, perikiuot kareivius, pergrupuot, žinom, kur turim bėdų,
ir pabandyti galbūt atrasti kitus, galbūt išnaudoti, instaliuoti tuos pačius dar geriau. Minčių yra, jau atsakymai ir iš po šiandien rungtynių, ypatingai iš tos rungtynės buvo svarbios pamatyti, kas kur ir kaip, ir bandžiau įvairius modelius, sakykime, net ir link, ta linkme, ne vien tik žaidžiau dėl pergalės, bet pamandžiau šį bei tą, tai. Tai va, tai, sakau, sužinosim, jeigu jau. Tai Eirintonas šiandien nežaidė galbūt į tą vietą, Dėlininkaitis. O, tu atnorisi sužinoti labai. Matysim, aš sakau, čia yra žmonės. Ir nupirkti yra be proto sudėtinga žmogų, ir atleisti yra be proto sudėtinga. Tai mano apskritai nuomonė yra tokia, galbūt komandoje, jeigu keičiamas vienas, nu, du žmonės, tai čia yra, kaip sakant, normalus darbinis, normali darbinė eiga. Jeigu jau trys, tai jau kažkur, kaip sakant, pražiopsotai yra šiek tiek. Tai va, tai manau, kad pas mus dar kol kas nei vienas nekeistas žmogus nebuvo, tai viskas čia normalu. O dėl Peino yra į kažkurią pusę krypstama? Gal susilaikysiu nuo komentarų talpiai. Labas vakaras, nepavykus pirmą pusę. Labai sakyčiau, kad ir antroji, panašiai praleidom taškų, bet pirmą pusę nepatinka, ne taip turim pradėti rungtynės, ne taip turim atvažiuoti į išvyką ir tiesiog kažkokį bandyti tokį lenktynėm laimėti. O antroji pusė, manau, trečią kėlinį labai gerai pradėjom, to teisingai išėjom iš tos rūpinės ir atrodėm, kad pradedam daugiau kovoti, daugiau tų grumtynių buvo, ko mes iš jų norim ir tas rezultatas kažkiek sumažėjo, taigi 2-3 klaidos gynybai vėl nubaudė, vėl pabėgo virš 10 ir tiesiog nebegalėjom ir pelnyti Juventus laimėjo. Kaip Amaro darbą vertinat, ypač trečiam kelnyje, prie abiejų krepšių ir blokai, ir atkovoti kamuolį puolime? Tai gerai, bet čia ir yra turbūt mano didžiausias darbas, nu, turim išreikalauti 4 kelnius, ne vienam kelinį, ne 5 minučių atkarpą, ir ne iš jo vieno, sakau, aš nenoriu skirti Amaro, visi žaidėjai turi tą, taip žaisti, jie žaidžia atkarpom ir žaidžia rungtynėm, ir vieni sužaidė už vakar geriau, šiandien kiti atsiskleidė geriau, tie, kurie už vakar žaidė, šiandien labai prastai sužaidė. Tai, sakau, tai toksai trūksta to stabilumo ir ne tik iš jaunų žaidėjų, iš vyresnių. Kaip vertinat gynybą prieš Millerį? Pirmoji pusė daugiau primėtė, antroji jau pavyko šiek tiek labiau sustabdyti. Ar keitėt kažką gynyboje prieš šį žaidėją? Ne, iš tikrųjų nepersisnegė tas Milleris. Manau, kad Juventusas iš visų antroji pusėj, kai jau perlaužė tas rungtynės trečio kėlinio viduryje, nu, bandėm kitus mečiapus vadinamus, tos ginamosius, kad dengtų, bet žiūrėkit, mes pataikom iš 31 penkis tritaškius, būdami gerai metant, neblogai, okay, pasikeitimo mes tikrai pasigernom tos tritaškius, bet Marius 6-0, Richardas 9-1. Tai ir Svenas 2-0, tai mūsų geriausi metikai 3, kurie meta apie 40%, sumeta kiek čia gaunasi iš 17-1, tai žmonės, kurie meta 40%. Tai mes atkovom 19 polime kamuolių, aš negaliu pykti, kad jie nesistengia, nelipo ant lentos, vieną marą 6 pasiėmė, bet sakau, nu, tu turi mokėti, tu turi suprasti, žaidėjai prieš 48 valandas, tau tritaškai neina, tu turi ieškoti kito būdo, tu turi agresyvesnis tada būt, mes metėm per mažai baudų, 16 baudos metimų, tada, nu, vėlgi, tu turi reaguoti situaciją, ką tau duoda ir ta diena, ne tik varžovas spaudėsi, tarkim, mes metėm, kaip sakau, tie laisvi žmonės, tai jeigu nepataikai, ieškai kitų būdų, kaip galėtum naudingas būt komandai. O varžovų tritaškiai 12 iš 20, 60%, ar čia tiesiog gera diena, manot, kad jiems buvo, ar ir gynyboje matot kažkokius? Procentai nemeluoja, nu, žinom jų procentus, bet šiandien sumetė gerai, tai metė pakankamai laisvi. Tai negaliu net nieko pasakyti, jeigu sumeta, reiškia bloga gynyba, pirmiausia, tai faktas. Mes nebuvo išskyrus gal Patriką, kad mes kažkam tai eitumėm per apačią, leistumėm mesti. Dabar pertrauka, bene 3 savaičių, kaip planuojate ją išnaudoti? Turėsim šiek tiek laisvų dienų ir paskui kipsim į darbą. Tai labai neblogą langą turėjom praeitą, kažkaip susidėliojom tos ir polius ir krūvį, labai tikimės, kad šį kartą bus tas pats ir tai paskutintai sezono daliai
grįšim dadėję daug.